Pasimokysime šį arpedžio. Bosas, trečia styga, pirma, antra kartu ir vėl trečia. Aš vadinu kaip teniso kamuoliukas, kadangi yra du akcentai. Bosas. Ir tada sudubliuota pirma antra styga, vėl gaunas tam tikras akcentas. O trečia styga tyliau. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ar patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.